Sveiki. Jei manote, kad įrenginys, kurio ekranas prieš akis yra dvigubai didesnis nei pats telefonas kišenėje, yra neįmanomas, nes prieštarauja logikai ir fizikos dėsniams, Samsung jums parengė staigmeną. Galaxy Z Flip 3. Jau trečios kartos sulenkiamas išmanusis telefonas, kuris, kai nenaudojamas, gali dvigubai sumažėti, nes turi lankstų ekraną. Ir mes jį jau išbandėme. Šiame pailgų stačiakampio amžiuje su ekranu vienoje pusėje ir kamerų akimis kitoje, pati mintis, kad įmanoma turėti kitokį telefoną, atrodo keistai intriguojanti. Todėl patikėkite, Flip 3 jūsų rankose tikrai atkreips aplinkinių dėmesį. O kai atsiliepdamas atverti, o baigdamas pokalbį užvoži telefono kriauklę, tai taip emocionalu, kad pasijunti lyg džentelmenas iš kokio klasikinio filmo. Na, bet užteks emocijų, grįžkime prie faktų. Tvirto Gorilla Glass Victus stiklo nugarėlės, ar šiuo atveju reikėtų sakyti dangtelius, supa sustiprinto armuoto aliuminio rėmas. Mūsų bandytas telefonas yra rusvai baltos kreminės spalvos, tačiau yra ir ryškesnių spalvų pasirinkimas. Viename rėmelio šone SIM kortelės lizdas, čia jį dedama viena. Kitame garso ir įjungimo mygtukai. Beje, piršto atspaudo jutiklis čia įrengtas būtent šoniniame įjungimo mygtuke. Tai logiška, labai patogu ir jis kur kas jautresnis už tuos, kurie įrengiami po ekranais. Atskiro pagyrimo vertas lankstimo mechanizmas. Jis veikia tiesiog taip, kaip norisi. Stangrumo ir minkštumo balansas tiesiog idealus. Atsiveria lengvai, tačiau patikimai fiksuojamas bet kurioje padėti. Techniškai šis telefonas tikras flagmanas. Naujausias 5 nanometrų 8 branduolių Snapdragon 888 procesorius, 8 GB RAM atmintis. Mūsų bandytas modelis turi 128 GB vidinę atmintį, tačiau galima rinktis ir dvigubai didesnį. Kaip jau matyt supratote, microSD kortelės lizdo nėra. Tačiau kartu nemokamai gavę 15 GB Google Drive ir 15 GB OneDrive debesies laikmenas vietos turėsite. Pagrindinis sulenkiamas 6,7 colių įstrižainės Dynamic AMOLED 2X Full HD Plus raiškos 120 Hz ekranas ryškesnis ir spalvingesnis nei bet kada iki šiol. Neįtikėtina, bet šio mažylio garsas skamba puikiai net sulenkus telefoną, o atlenkus atsiveria visa stereo Dolby Atmos garso gelmė. Dviguba 3300 mAh baterija bandymo metu pasirodė puikiai, naudojant net labai intensyviai, pakako visai dienai. Telefoną galima įkrauti be laidų, jis palaiko greitą įkrovimą ir pats gali įkrauti kitus įrenginius. Svarbu paminėti, kad tiek daug judančių dalių turintis telefonas jau yra atsparus vandeniui. Gavo IPX8 atsparumo vandeniui reitingą, tad nebebijo net stiproko lietaus ar netyčinio panardinimo į vandenį. Tiesa, į fontaną geriau nemeskit. Labiausiai į akis krentanti šių metų modelio naujovė gerokai didesnis 1,9 colių įstrižainės antrasis ekranas. Kaip matote, jis puikiai įkomponuotas šalia galinių kamerų, tačiau dar svarbiau, jog jis ženkliai padidina telefono produktyvumą ir naudojimosi patogumą. Jame neatvertus telefono galima pažiūrėti programėlių pranešimus ir SMS žinutes, valdyti muzikos grotuvą, sužinoti orus, įjungti diktofoną, laikmatį, pamatyti kalendorių. Programėlės galima keisti vietomis, galima įdėti papildomas. Perbraukus iš viršaus žemyn galima valdyti ekranėlio šviesumą ir telefono garsą. Žodžiu, dabar sulenktas šis telefonas ne tik savo išvaizdą, bet ir funkcijomis primena peidžerį ar iPodą. Dar vienas pliusas vintažo dvasios mėgėjams. Aišku, išliko ir prieš metus labiausiai nudžiuginusi galimybė ekranėlėje matyti galinių kamerų rodomą vaizdą ir taip pasidaryti kokybiškiausius įmanomus autoportretus. Tai reikia užvertus ekraną, du kartus spustelėti įjungimo mygtuką ir ekranėlėje matysime tai, ką rodo kameros. Čia galima pasirinkti itin plataus kampo ar įprastą kamerą, filmavimo arba fotografavimo režimą. Spustelėjus ekranėlį, įsijungia atgalinė laiko atskaita ir padarome nuotrauką. Atrodo toks nedidelis ekranas, o tiek nemažai naudos. Gamintojai išnaudoja ir sulenkiamo ekrano privalumus. Pavyzdžiui, galima patogiai atlikti vaizdo skambučius programėlėje Duo, sulenkus telefoną ir padėjus ant bet kokio paviršiaus. Bet ryškiausiai tai pajusite naudodamiesi fotoaparatu.
Taigi metas pakalbėti apie kameras. Čia netikėtumų nedaug. Nugarėlėje matome dviejų pagrindinių kamerų akis. Įprasta su automatiniu vaizdo fokusavimu ir itin plataus kampo. Abi 12 megapikselių raiškos. Abi turi optinį vaizdo stabilizavimą ir filmuojant galima įjungti elektroninį vaizdo stabilizavimą itin sklandžiam vaizdui. Asmenukų kamera 10 megapikselių raiškos leidžia jungti platesnio ir siauresnio kampo asmenukės. Visos telefono kameros gali filmuoti ultra HD raišką iki 60 kadrų per sekundę. Kaip ir visada, Samsung kameros programėlė turi daugybę režimų. Nuo įprasto portreto, nakties, itin preciziško profesionalaus fotografavimo, iki vieno fiksavimo kadro parinkimo, profesionalaus filmavimo ar režisieriaus vaizdo režimo. Žodžiu, būtų kameros kaip kameros, jei nesulenkiamas korpusas ir antras ekranėlis. Būtent dėl jų Z Flip 3 kameros gali nepalyginamai daugiau nei bet kurio kito įprasto telefono. Jau minėjau galimybę darytis asmenukės galinę kamerą. Pridėkime galimybę nusifotografuoti ir nusifilmuoti bet kokiu atstumu, neturint jokio štatyvo. Tam tai reikia padėti telefoną ant bet kokio paviršiaus, sulenkti tiek, kiek reikia optimaliam kadrui ir paspaudus uždelstą fotografavimą pasidaryti nuotrauką be niekieno pagalbos. Tam galima naudoti ir asmenukių, ir kas dar svarbiau, galinę kamerą. Telefonas netgi pats moka išmaniai parinkti optimalų kadrą, tad jei draugų kompanija netilps, automatiškai perjungs į itin plataus kampo režimą. Taigi fotografavimui šis telefonas kai kuriais atžvilgiais net patogesnis už labiausiai išreklamuotus, nusakstytus kameromis savo brolius. Viskas sudėjus, šis telefonas man patiko gerokai labiau nei pas būčiau tikėjęsis. Išskleidus, tai normalus patogus flagmanas didžiulio ekranu, tik kiek plonesnis už daugelį kitų, o uždarius, jisai kompaktiškesnis už visus. Tai vienintelis išmanusis telefonas, kuris be problemų telpa į visas mano kelnių kišenes ir užima gerokai mažiau vietos nei piniginė. Taigi tiems, kas nori visų mobilaus išmanumo privalumų, bet pavargo nuo gremėzdų tampimo, jis gali virsti tikru išsigelbėjimu. Ir jeigu esat vienas jų, jau žinote, ką daryti. Teisingai, šią ir visas kitas Samsung pristatytas išmanesias bei dėvimas naujoves paprasčiausiai įsigysite arba užsisakysite užsukę į teledu.lt arba bet kurį teledu saloną. Sekite Teledu inovacijų biurą, netrukus apžvelgsime ir kitas karščiausias Samsung naujoves.